Aš čia rašiau irgi ir dabar jau Jolantai spalinėsiu, nieko nesakysiu, nieko nesidalinsiu, vis tiek Raimundas pasidalino, dar dalytai laikas turi būti skirtas, bet šventoji dvasia turbūt nori, kad veiktų per mane ir ką aš kalbėsiu, kad būtent būtų tai iš jos. Labai daug kas buvo irgi paminėta, ką norėjau pasakyti. Apie bažnyčią kažkaip buvau pagalvojęs dėl to, ką žmonės ateina, išeina. Ir kažkaip tokia mintis kilo, ar jie būtų tikros gerbimo ratas bažnyčia, atrodytų. Turiu bėdų ateina, nes turiu. Nereikia. Toks vaizdas susidaro, kad Dievas tam ir sukurtas, kad mus tik iš purvo atrauktų. Iš tiesų jis mus pakelia, ištraukia, pastato, nuprausia, nuvalo ir toliau mes turime save gražinti, puošti dieviškais dalykais, o ne vėl grįsti. Jau jei mane ištraukia, aš vėl galiu grįsti. Iš tiesų kitas Dievo planas yra. Apie nuodėmę. O kada būna kada padarai nuodėmę, atgailauji ir kai priimu tą atleidimą iš Dievo, tuo metu turi pas mane kažkas pasikeisti, norisi, kad pasikeistų širdis. Jeigu aš viso to nepriimu, ta mano atgaila yra iš tiesų tuščia. Aš ir vėl galiu nuodėmiauti, vėl atgailauti, vėl nuodėmiauti. Nes kada gyveni iš kūno, noriu, kad gyvenime Jėzus užimtų pas mane pagrindinę vietą mano gyvenime, kad būtų jis mano centras. Ir man labai tai sunku padaryti. Kažkaip, kūnas visada eina į tą vietą, bet neleidžia jis. Ir vis, tas ar egoizmas, ar kažkas vis užima tą vietą. Ir aš sakau, Dieve, noriu, kad Jėzus būtų mano centre. Kad Jėzus būtų. Ir netgi va tokie dalykai, kad kaip Dievo pažinimas, kaip man buvo sunku prisiversti, kad Bibliją skaityti rytais, užsistatau laikrodį. Suskamba jisai be 7:30. Nu ir taip valandą laiko jau mes su Jolanta skaitom Bibliją. Ir visą laiką, kai tik jisai suskamba, aš vis dar paspaudžiu, telefonas kam suskamba, tas žadintuvas. Paspaudžiu dar vis 15 minučių pabudėjo. Po 15 minučių vėl suskamba, dar 15 minučių paspaudžiu. Tai vis tas atidėjimas, niekaip nesugebu savęs apibjaustyti šitoj vietoj. Ir šventoji dvasia mane ragina, aš tai noriu, kad aš įdėčiau kažkokias pastangas, kad galėčiau labiau pažinti viešpatį ir kad jį pastatyti savo centre. Esmė yra tame, kad kūnas tam priešinasi ir nenori to, kad aš daryčiau. Visiškai neužleidžia vietos. Ir suprantu tokį dalyką, kad Dievas nepatikė savo jėgos, kas yra iš kūno.
jis nepatikės man jokios, jokios jėgos, jokių apriškimų, jokių pažinimų nepatikės, jeigu pas mane bus centre. Būsiu aš. Štai va, aš esu. Dieve, man patikėta. Ne. Nes visą tai svarbus esu tik pats aš. Dievas nori, kad būtų jisai svarbus. Jis mano yra kūrėjas, jis mane sukūręs ir aš kaip kūrinys turiu tai pripažinti ir įgarbinti. Ir jeigu man tai nepavyksta, turiu klauktis, gultis ant žemės ar dar kažką kitą darytis, bet sakyti, Dieve, esu aš tavo kūrinys, o tu mano kūrėjas. Aš esu jo tik kūrinys. Lygiai taip pačiai, kaip sako, vat, nu, argi tenais tas molis kažką tau turi, kokių pretenzijų, jeigu tu kažkokį puodą paimi ir nulipdi. Nu, tas puodas, viskam tu mane tokį padarėjai. Nu, neturi jokių pretenzijų. Jis tik dėkingas gali būti, kad tu jį sukūrėjai, jeigu jūs mokėtų kažkaip išreikšti visą tai. Tai vat, tie va tokie dalykai, kaip ir kalbėjau apie tuos tarnavimus, visą kitą tikrai norisi burnoti. Ir čia šiandien ir Jolanta paimė tą jau šepitį, jau čia kažką tai valyti, sakau, padėk tu tą šepitį, atsipalaiduok. Nes aš žinau, kad jai skaudu yra, na čia kėlius, penktadienį, viską tik tais švariai, ir čia niekas nekaltas dėl to. Paprasčiausiai, nu, tokis oras. Žmonės ateina, atitirpsta tas sniegas ir pasidaro nešvaru. Bet esmė ta, kada atvažiuoji ir tai tvarkai ir darai ir vieną kartą, ir antrą kartą, ir trečią kartą. Ir aišku, viduje sukyla tas vargoniškumas ir nu, kam man to reikia. Va kaip ir sakė, ne dėl pinigų, tai darai, tau niekas neduos pinigų. Tu darai dėl kito atlygio. Amen. Žymiai dėl didesnio atlygio. Gal tau ir ateis kažkur ir pinigų srautas ateis, bet ateis ne iš karto, bet kažkaip kitais keliais Dievas suveiks taip, kad tu gausi tą atlygį. Tai va tas įvyra, pas mane kažkaip atėjęs tas suvokimas, bet aš pasakiau, taip Jolanta sako, gal pasakyk, va, kažkas norės prisidėti daugiau tarnauti. Nu, paragin. Nu, neraginsiu nei vieno, kadangi jeigu nėra apriškimo, tai jūs neįsit ir netarnausit ir nedarysit. O jeigu yra toks noras, tai prašom prisidėti. Nes, nu, čia gali sakyti, kiek nori, taip, ar vienaip, ar kitaip, ir vis tiek bus taip, kaip turi būti. Pavyzdžiui, pas mane yra tas suvokimas, man norisi kažką tokio daryti. Aš žinau, kad, nežinau, kažkokia vietų jėga, bet ragina tarnauti, būtent daryti tą. Bet vėlgi, yra tam tikros ribos, kad netapčiau, neįkalinčiau savęs vien į tą tik tais dalyką ir neskirčiau laiko kitiem dalykam. Tai va tas turi būti irgi tam tikros ribos. O norint kažką tai dvasiniam pasaulyje pasiekti, tai būtinai turi kryžiuotą savo kūną. Būtinai turi kryžiuotą. Vienintelis vaistas yra, tai yra kryžius, į kurį gali žiūrėti ir sakyti, va ten noriu pakabinti savo kūną. Nes, nu, kito kelio nėra. Nėra kito kelio. Reikia nustoti skūstis, dėjuoti. Prie menkiausios problemos iš karto skūstis ar dėjuoti. Nustoti reikia. Tiesiog, jeigu mumise Kristus gyvena, jis, jeigu jis yra apsigyvenęs jau, mes turime save kažkaip prispausti tą, kad jis galėtų veikti mumise. Nes jeigu kiekvienas suklupimas ar kas mums didžiausia gyvenimo problema, tai pas mus nebus jokio to dvasinio tobulėjimo. Sunku yra nusižeminti, kada veikia kūniškumas. Sunku, iš tiesų. Ir tas nusižeminimas tikrasis ateina tik tada, kada va, tu atsisakai pats savęs. Nu, vat atsisakai ir sakai, nu, niekas aš čia toks nesu, ir čia, vienu žodžiu, melas savo. Melas, nu, tikrai.
Ir būna apima, va, tokių tikrai būna ir valandų, ar kai sakoma, dienų, ne, kad pasidarai savo labai labai svarbus kažkoks. Nu, labai svarbus kažkoks. Bet ateina tas laikas, kada pagaliau pradedi suvokti, kad iš tiesų svarbus tik vienas dalykas yra šio visatoje. Tai būtent kūrėjas. O pats tu, kuo greičiau mirsi savo, tuo bus geriau. Kas, kaip Paulius sako, turiu mirti kiekvieną dieną, kad galėčiau gyventi. Tu turi mirti, mirti, mirti kiekvieną dieną. Atsikėlė ryte ir žino, kad būsi užsuktas. Velnės tave užsuks, kad tu būtai savo svarbus. Taip. O jeigu nori, kad tavęs neužsuktų, tai geriau vat save prižiūrėti ir viskas. Nes mirtis duoda naują gyvenimą. Mirtis duoda naują gyvenimą. Leiskime Dievui veikti mūsų širdyse. Ir kai esu girdėjęs ir skaitęs, ir pirmą kartą išgirdau iš pastorės dalytės, kad norint, kad kažką, o ką kitaip padaryti, sako, Dievo karalystė jėga grobiama, jėga, mat, mato Evangelija 11 skyrius 12 eilutė, jėga grobiama, o kaip ta jėga, kaip jėga grobi, atrodo, kaip čia dabar, ten gali va, kažką tai šiaip užgrobti jėgą, taip ir jėgą panaudoti. Kaip dvasiškai grobti jėgą. Tu visada turi būti va, tokiam, va, sakykime, aktyviam būdėjime dvasiniam. Tai neleisti kūnui laimėti tos kovos. Dabar jau man kažkaip jau lengva, jau gal mėnesis laiko tęsis ir tas dalykas, o gal jau ir daugiau tas va, Biblijos skaitimas. Nes aš pas to nerasdau vieną laiko, kada tai padaryti. Atsikliuot viskas, jo, ypač kaip būna sekmanis, nuo pirmanio stovėjai skaitau Bibliją, ten tas, bet jau ne, va tai bus, ateina ta diena ir nieko nebūna panašaus. Nu nieko nebūna. Ateina antranės, ai, tai neskaitysiu, vis tiek reikia, va, ateisiu į susirinkimą, tai išgirsiu žodį, čia taip ir taip, taip ir pabūsiu su Dievu. Ir norint buvo, kad save priversti, kad tai daryti, tikrai reikėjo lėpti per savo ir dėti savo kūną, kabinti ant medžio, kaip sako. Dabar jau man lengva tai daryti, jau įpratau, jau viskas, jau dabar įprastas dalykas pasidarė. Ir šiandien nebuvo kada paskaityti, nes jie reikėjo keltis ir čia paskui važiuoti, reikėjo susiruošti, kad važiuoti į Druskininkus ir aš jau blogai jaučiuosi to nepadaręs. O ką reiškia, kad įpračiai įsiugdo. Todėl, kai įprinti su Dievu vaikščioti ir jeigu su juo kurią dieną nepavaikšti, jau tu blogai jautiesi. Užsirašęs esu, kad Paulius sako, turime būti kvaili dėl Kristaus. Kvaili išprotėję tokie. Kai buvom pasnekę, sako, mes čia visi kaip išprotėję kažkokie. Bet tai gerai. Tai tokia jėga ir toks džiaugsmas judai. Tu jautiesi iš tiesų, kad tu va, ta kova vyksta ir tu grobi tą Dievo karalystę, kad kovoji. Tu grobi ją. Aš geriau jau būsiu toks išprotėjęs, negu labai protingas ir gyvent be Kristus. Jau geriau būti išprotėjus. Nes man yra gera žinoti, jeigu yra paskelbimas pasnikas, aš žinau, kad tikrai į jį važiuosiu. Tikrai, manęs niekas nesustabdys. Nes aš noriu jame būti. Mano tai, nu, kokia vyksta ten kova, kada ta bendra kova tau yra lengviau kovoti, kada ir kiti šalia tavęs kovoja. Negu vienam aš nesu ant tiek ar stiprus, kad vienas sugebėčiau tai daryti. Nors aišku, irgi darau. Tai ko galima prašyti Dievo, kad tai įvyktų? Kad nesnausti, nebūti tam miege, kūniškam miege, nes labai gerai velnės užliuliuoja, jis taip gerai užliuliuoja. Oi, oi, oi.
kad kvėpuotumėt Dievo žodžiu. Vat, nu, jis turi apsigyventi mumise. Ir kitaip tikrai nebus jokio augimo, jeigu nedėsi pastangų, čia tikrai to nebus. Neįvyks toksai stebuklas. Niekas neįdės tau į širdį žodžio, jeigu pats tu jo nesieksi ir nenorėsi pažinti. Jeigu Kristaus per vidurį nepastatysi savo gyvenimo centru, tu visada bijosi gyvenime, tau bet kokia krizė kils baimė. Bet koks įvykis nerimas tau bus. Nes tu esi priklausomas tik pats nuo savęs, nuo savo kūno, o jeigu šalia pastatas klienta ar kažkas, tai jau tu viskas bijai, nes tu pažeidžiamas esi, aš kaip pavyzdį duodu, kad aplink viskas griūt gali. Ir viešpats tavo centre tau niekas nebaisu. Ar ten krizė kokia finansinė, ar dar kažkas, darbą prarasi, nu ir kas. Man irgi buvo nelengva, aš atsimenu, kai įsidarbinau ir kiti paklausdavo ten darbę, oi, tai tu čia neblogai, čia per pažįstamus tu būti įsidarbina ir kažką tenais, nes čia tai visi tam darbė, tik tais per pažįstamus. Ir aš neišdrįsdavau pasakyti, kad atėjau su tikėjimu, kad mane Kristus vedė, nes aš tai jau tai, jinai buvau su tuo tikėjimu, kad viešpaties palaiminimas eina kartu su manim. Bet aš neišdrįsdavau to pasakyti. Aš čia prie jūsų, va, kas paklausų, nu, tai kaip tą darbą iš kur kvart. Per viešpatį. Prie jūsų man yra, nu, drąsu tai pasakyti, nes jūs visi bendraminčiai esate. Bet va, tavo drąsa turi būti ir pasaulyje, kada jinai yra. Ir kada, sakykime, Kristus mano centre bus, iš tikrųjų, kada jis bus pas mane centre, mano gyvenimą, užims pagrindinį dalyką, aš niekada jo neįsižadėsiu, nebijosiu taip pripažinti. Niekada. Jei sakys, tai kaip pavyzdį, tai čia tą darbą gavai gal direktorė kokia pažįstama? Ne. Mano direktorius yra Jėzus Kristus ir per jį aš gavau tą darbą. O taip tai iš karto mintis, o ką pagalvos, aha, čia pasakysiu, kaip čia tave pažiūrės, ar dar kažką. Bet visokios tos mintis. Ta baimė, nu, va, ir kyla ta baimė, ką apie tave pagalvos, ir kaip sureaguosi, visą kitą. Čia įsižadėjimas, yra taip pat, skaitai, evangelija atrodo, nu, kaip Petras galėjo įsižadėti Kristus? Kartu šitiek laiko praleido. Jis toks artimas jam buvo. Visada, kaip sakyt, visada jisai prikalbėdavo visko. Jis sako, tą jau nežiūrį, jau kiždavo, kur reikia ir kur nereikia. Ir atrodė, kad tikrai jis jau niekada neįsižadėtų jo, bet įsižadėjo. Ir kada taip skaitai galvoja, nu, aš jau jo vietoj tai taip būčiau nepadaręs. Bet po viso to, kada jis tai padarė ir kada jis tikrai va, suprato, ko jis įsižadėjo. Ir kai jam atėjo ta atgaila, jis daugiau niekada gyvenime jo neįsižadėjo. Jis nukryžiavo žemyn galvą, kad jis jo neįsižadėjo. Nes Kristus tapo jo gyvenimo centru, užėmė pagrindinę vietą. Ir visų kitų apaštalų, ir daugelio žmonių, ir krikščionių. Tai vat reikia tapti naujų kūrinių, atgimti naujai. Ne taip, kad kažkas kažką pasakė, iškart įsižeidė. Nu, jeigu tu įsižeidė, tai tavyje dar nėra tas naujas kūrinys. Ar kartais gali žmogui kažkaip ar ne taip pažiūrėti, ar kažką tai pasakyti, žmogus įsižeidė ir paskui nustoja vaikščioti ir į bažnyčią, ar kažką kitą. Ir vat sako, nu, aš tikintis 10 metų ir panašiai, nu, naujas kūrinys neįsižeidžiu, jūs turite žinoti. Ir aš tai turiu žinoti. Ir aš įsižeisdavau anksčiau. Ir būdavo, kad ir Raimondas kažką ne taip pasako, ir jau viskas.
Viskas, gana. Daugiau, da. Be reikalo šiandien dešimtinę atnešiu. Būčiau žinojęs, būčiau ne dešimt. Viskas. Ir aš atsimenu, atnešiu dešimtinę, toks geras, toks laimingas atnešu. Koks aš geras. Ir paduodu tą dešimtinę ir po susirinkimo Raimundas sako, nebus plastelės. O, Dieve, galvoju. Kam aš tą dešimtinę daviau? Ir įsižydžiau, nes aš jau planavau, kaip čia jau viskas vyks. Tai man jie jokio Kristaus viduje nebuvo, nes turėjau aš net neįsižeisti, o sureaguoti normaliai. Jokio Kristaus nebuvo. Buvo tik tais mano ego, mano centras buvo, kad matyčiau tai. Nes kaip galėjo man tokios mintys, kodėl jis prieš tai nepasakė, būčiau tikrai nedavęs tos dešimtinės. Man tai dabar juokasi manęs, nu, kūnas veikia visą tai. Kūnas veikia. O save, šitiek turėjau nugalėti, kad priveršiau save, kad pagaliau pradėčiau dešimtinę nešti. Tiek su savim, ojai, ojai, aš niekaip nepasiruošęs, tai aš, ojai, ojai. Nu, niekaip aš nepasiruošęs. Ir paskui girdžiu, ir vienur girdė, ir pamokslą tokį, ir ten bado, ir ten bado, ir kur nenuini. Visur apie dešimtinę šneką, nu galvoju, nu kaip čia mane gali badyti. Imsiu, nešiu ir viskas, ir savo namai gyvenu. O apriškimas ateis vėliau, reikia ar nereikia. Va. Ir pradėjau tai daryti, ir dabar savo galiu ramiai kažkur va, rankas susidėti ir klausyti ten apie dešimtinę šneką. Ir, kaip sako, ten kiti suklūsta, o aš ramiai galiu klausyti ir nieko. Ir gerai. Ir ačiū Dievui, kad taip yra. Gal man tas sako, aš taip seniai norėjau, kad Dievas su tavimi pašnekėtų apie tas dešimtinės. Taip seniai norėjau. Aš vis dar nepasiruošęs, dar mano kūnas nepasiruošęs, kaip aš čia turėjau būsiu. Dabar žinau, kad jis ras, aš nieko neturiu. Ir kaip man Dievas gali patikėti didesnius dalykus, jei aš vat nuo mažų nepradedu, kaip ir Raimundas sakė, prieš, kada išėjau iš darbo, nu, kada baigėsi sutartis ir teko išėti iš darbo, ir čia prieš tas kalėdas, čia toks bumas, ir tu loterijos tuos bilietus visi perka, ir visi kita galvoju, nu, jau kaip tikintis, esu Dievo vaikas, viską gal Dievas yra, norės tokiu būdu mane palaiminti, nusipirksiu iš loterijos bilietų. Dabar jau neperku, kad papasakosiu, kodėl. Galvo, nusipirksiu, tai jau prieinu prie kasos ir visą kitą. O šventoji dvasia, taip, tegu ateina iš tavęs, tai tada, mintysia. Ta bilietą ras, įsitraukiu, nusipirku, tušis. Kitą kartą vėl, reiškia, dar nelaikas, kitą kartą vėl tušis, trečią kartą tušis. Ir paskui aš savo į širdį įlendu ir užduodu tokį klausimą. Jeigu aš laimėčiau tą milijoną, ar aš atiduočiau 100 000 dešimtinę? Sakau, ne, neatiduočiau, tai ką man pirkt tuos bilietus tada, aišku, man ne. Vadinasi, nu, aš nesu pasiruošęs, ir jeigu aš šiandien laimėčiau, ar aš galėčiau, sakau, ir Jolantai, sakau, aš nu, negalėčiau darbą šiai dienai atnešti 100 000 ir padėti, va, kaip, nu, negalėčiau to. Dar net tik nesu nukryžiavęs savo kūną, bet labai noriu, kad taip įvyktų, kuo greičiau. Ir aš nebeperku, savęs nebūdinėjau ir nenoriu Dievui, kaip sakoma, kvarčianti savo maldomis. Dieve, duok, bet aš vis tiek, kas iš tavęs, aš vis tiek nesidalinsiu. Nes toks tas kūnas yra, tokia sugedusi širdis ir nieko pakeisti. Negaliu prašau tik tais Jėzus, kad keistų mano širdį, iš vis pakeistų. Neapvalytų kažkiek, kad paimtų naują įdėtų. Naują, visiškai naują, minkštą, nuolankę širdį, kur nebūtų mano egoizmo, nebūtų mano kūniškumo, kad savęs nestatyčiau į centrą. O tai pastoriai savęs statymas tas. Ir tai trukdo tobulėti man dvasiškai šitai dalykai. Trukdo. Todėl aš šiandien nebeperku tų bilietų, nu ką? Nu ką, ir nelogiškai. Tai tenais iš 1000 litų aš galėčiau, 100 litų nešti. Bet 100 000 dar šiandien negalėčiau, tai mūsų kam ir aš prašau, kad milijoną neišloštų. Iš tiesų tai. Taip ir yra. Bet kada pažvelgi giliau į savo širdį ir supranti, kiek jinai sugedusi, tai ir
kuo labiau pradedi pažinti viešpatį, kuo labiau pradedi pažinti Jėzų, tuo labiau save apnuogini ir tu pamatai, koks esi. Aš, nu, irgi atrodė, toks geras žmogus esu, iš tiesų, toks geras ir, nu, ir kitus sugebu suprasti, ir padėt galiu, ir visa kita. Bet visos tos bjaurastys yra užslėpta taip giliai širdyje, taip giliai. Ir anokščiai aš geras, kai tas Jėzus sako, nu, žmogau, ką tu vadini geru, vienas Dievas geras yra. Vienas Dievas geras yra. Jokie mano geri darbai ar kažkas, niekas nepadės arčiau Dievo prieiti. Niekas nepadės. Vienintelis dalykas, jeigu aš leisiu savo viešpačiu, Jėzui Kristui, gyventi savyje, savo širdyje, kad jis ten darytų tvarką. Tai tada aš pasikeisiu ir būsiu priimtinas Dievui, kad jį būtent vadovė. Jis turi ten aš įmininkauti. Mane turi pakeisti. Nes kito kelio nėra. Ir kitaip nebus. Šlovė Dievui, dėkuojam tau Dievui.